Sveiki, koldūnai! Oi, nežinau, ar taip reikia jau sakyti, nu, bet never mind. Sveiki visi, čia aš Mantas ir klausit, kas čia per laukys, kas čia per meška, tai čia yra Mindy. Ir kaip iš video pavadinimo arba tumnėlo, manau, supratot, kad šiandien mes prataškysim jo pinigus. Ne, jūs galvojot, kad tai mano pinigai, ne tai bus jo pinigai. Ir jo, padėkokit komentaruose Mindy, nes be jo šio video nebūtų. Ir šiandien mes prataškysim Bapė 400 tūkstančių pinigų, tai pasisveikink, tu dar nekalbėjai šiandien. Hello, koldūns. Tai va, jau gali pervežti, žinai. Tai per pusę ar kiek? Jo, per pusę, tik pirmiau įvesk visus, kad žmonės pamatytų, kad mes tikrai tiek turim. Ja, gerai. Va, pažiūrėkit. Jūs tik pasigrožėkit, kiek čia pinigų? Šiaip aš 50 tūkstančių per 2 valandas gaunu, bet nesvarbu. Gerai, aš manau, aš norėčiau nusipirkti realiai ne tik viską prašvaistyti nesąmonių, bet tipo norėčiau ir nusipirkti ką nors naudingo, pavyzdžiui, material ar ką nors toko, nes gal kitame video mes už tuos pinigus statysime kokį gražiausią, pavyzdžiui, bapę namą ar kažką tokio be kreitivų ir panašiai. Tai manau, galime lėkti į šopą, taip jis vadinasi. Oh my god, aš turiu tiek daug... Nenoriu sakyti čiukšlių, bet einam pas tave į resą ir aš pasidėsiu. Okei, okay. Arba gal aš pats, jeigu aš pasimu čestą. Gerai, dabar viską susidėsiu į šitą čestą, kur už šo nematot. Ir susidėjęs viską, ką nusipirksim, susidėsiu į kuprinę ir jum parodysim, ką iš viso mes nusipirkom. Tai vat, oh my god, kiek čia vertingų dalykų, pavydėkit man. Žaidžiu bapę, žinot, kiek laiko žaidžiu bapę, iš viso gal valandą. Wow, žiūrėk, turiu 3 blokus, kurių niekas kitas serveryje neturi. Ooo. Paskui šitas ir šitas. Jie yra tokie patys, bet žiūrėk. Aukvudo auksinis stiklas nesulaužomas, švento Jeronimo stiklas. Kas jūs gavai? Pardavė man Skarletas. Ai jo, jeigu norit, kad pas jūs bab sąskaitų atsirastų tiek pat pinigų, tai žinot, ką daryt, spauskit subscribe. Na, jeigu rimtai, tai man labai, vat filmuojant šitą video, labai nedaug trūksta iki 5000 prenumeratorių, tai labai norėčiau, kad kas žiūri šitą video ir jums jie patinka, tai paspaustumėj tą subscribe mygtuką, like mygtuką ir dar būtų gerai, kad pasidalintumėj su draugais, tai vat būčiau labai ir dar kartą labai dėkingas jums. Nori papijokaut? Nu gerai. Ateik čia. Prizas? Koks dar prizas? Jo, jeigu išgeri, tipo, yra šansas, kad laimėsiu. Davai, perkam! Ir aš dar pasimsiu paprastos vodkos, nu ir geriam. Aš bilijonę ir vodką pasimu. Laimėjau 5 gabalus. Čia rimtai? Ir dabar... O, vyryti! Kodėl tu toks greivas? Judu kaip Kevinas Durantas. Tik tai iš Atlantos. Davai dar varau bilijoninę vodką. Gerai, parduotuvė, ką mes čia perkam blokai. Aš nežinau net kokių blokų pasimt. Davai visų po biškį ir bandom iš visų po to statyti namą, jeigu bandom. Ne, andezito aš tikrai neimsiu granito irgi. Tai jamam visų po tipo tą. Po 2 stekus iš pradžių galim. Ai, po 2 stekus tu sakai? Jo. Aš esu medienų iš pradžių pasimo po steką. Ir dar, aš nežinau, tu kadangi daugiau žaidi šitam serveriui, gal tu žinai, ko galime smagaus praleis, kad žmonėm, pavyzdžiui, vat būtų įdomu žiūrėti, nes kaip mes perkam blokus. Galime eiti kazino, jeigu nori. Okei, mane tai domina. Aš iš karto susidedu šitus blokus, kiek nusipirkęs į kuprinę. Ir jo, jeigu surenkam 1500 laikų, laukit antro epizodo. Vienas laikas lygo vienas pinigas man atgal. Jo. Ne vienas pinigas, o vienas tūkstantis. Taip, aš 300 tūkstančių laimėjęs kazinotos pinigų, tai. Okei, tai mes galim realiai dar pakelt šaibų. Jo, arba praloš daugiau. Na jo. Jūsų balansas... Praleidžiau 11 tūkstančių kol kas, tai labai mažai. Aš 14 tūkstančių. Okei.
kol kas sekasi visai, visai normaliai, aš kobalstonų dar pasimsiu biškį. Aš dabar visų blokų emu, tipo. Mes tipo baronai esam, tu, aš nežinau, čia taip sklaidytis pinigais, aš nežinau. Tikriausiai niekas dar taip nesisklaidė. Maistas, kerėjimo knygos, mobų dropai. Ir aš dar į aukcioną trumpam nainu. O varam dabar pasidėti, nes... Žiūrėgi, aukcionas yra, mes galim pigiau kobalstonų nusipirkti. Nu jo, bet tai... Ignelis parašė, aš esu best prižiūrėtojas, neužmiršk į video įdėti. Ignelį, įdėjau tave į video ir jo lauk. Nori termo šūdą su auksu sumaišyto? Jo. Davai, termo šūdą su auksu. Ne, nereikia. Termi, linkėjimai. Gerai, varom į kazino. Žinai ką, galėsim mes nusipirkti raktų ir padalint žmonėm. Jo, tai jeigu surinkam 1500 laikų ant šito video, tai tam kitame video, kur statysim namą, aš manau, mes kažkuriam žmogui iš jūsų duosim kažkokį norus raktą, tai vat. Jeigu ką, mes nusipirkam termio šūdą su auksu, nežinau kodėl. Panaudosim jį būtinai. Ja, bus tolete. Gerai, varom į kazino greičiau, netendami laiko realiai. Jo, gerai. Kaip jis vadinasi, ką rašyti čia reikia? Palauk, tu reiks susiras, kuris kazino turi. Mes galėtumėm, tipo, nupirkti kokius pačius pigiausius ponerius, juos pakeisti brangesnius ir duoti paprastiems žaidėjom. Ne, nedarom. Taip, realiai mes galim jų pasimt, kad, tipo, pasim kaip investicija. Kelis, aš irgi paimsiu kelis kaip investicija. Ir vėliau padarytume dar tokių panašių video. Tai pradidintum savo fermą ar panašiai, aš galėčiau prisidėti prie to. Tai vat, kokius tu naudoji? Aš naudoju dažniausiai pasiemu perėt spawnerius ir juos pasikeičiu į geresnius. Nes aš galiu keist. Na. Tai tu gali bet kokį pakeist? Jo, aš galiu bet kokį pakeist. Kad ir pavyzdžiui, Iron Golemo? Jo, aš galiu ir Ender Dragono. Ir Viderio. Ok, tai aš tada tau paimu irgi pigiausių. Oh my god, aš taip prastai jaučiuosi, kiek aš pratieškiau pinigų. Man tipo nėra svarbu tie pinigai, nes aš vis tiek galiu jų gauti. 100 tram 2 gabalai, imk 7 pavnerius chicken. Kodėl chicken? Galėjai perot paimt? Aš nežinau, jų nemačiau, man pigiausia chicken buvo. Yra kitoj pusėj buvo. Tai gerai, dabar einam, aš net nežinau, kur tas kazino. Tipo, čia patys žmonės, kurie kazino ir tipo. Dabar nusiperkam dar daugiau blokų, visų po dar biškį. Aš gravelio dar stegą pasimsiu. Aš nepamenu, aš obsidianų, ne, stiklą paskutinį pirkau. Kitų mažiau reikalingų blokų imu po 16. Aš tai tiesiog visų pasteką. Ok, briksų daro. Bet šiam nepasisekė, niekas dabar kazino neturi susim. Aš žinau, kad vienas žmogus turi, bet nerašo rūpužė. Ok, dar turiu pinigų, pažiūrėsiu, kiek turiu. 121 000, labai lėtai, realiai tie pinigai eina. Palaka, aš turiu 593 pinigus. Čia rimtai tik tiek? Aha. Ką tu nusipirkai? Aš nieko nepirkau. Okei. Gal čia koks brangus blokas, bet tai negali. Ai, nu, spandžas vienas kainuoja 2 gabalus. Aš jau šiam kiek. O tu jau steka? Jo. Steka pasimei? Jo. Eik tu šiaip. Nu jo. Bet tai kai jūs pažiūrėk neapsimoka parduot, pardavimo kaina 12, kas čia per šūdas? Tai kad čia nefermintumė. Tai ką dabar perkam, aš nežinau. Tu pinigų dar turi? Taip, turiu, pala, 115 gabalų. Nepirk spandžių, tik tais prašau. O kaip galva sukasi. Ui, ne. Nu, ateik stikliuką, kurį rinkiesi, pirmą ar antrą? Antrą. Antrijų, susidaužiam. 1, 2, 3, opa. Ir nieko nelaimėjau. Slapta. Wow. Per mėgus. Mes kaip kokie gėjai. Ne, ką tu. Iškirpkit, nieks nematė. Atžiūrėkit šitą vaizdą, atžiūrėkit, nieks nematė nieko. Lipu iš lovos, viskas atėmindė, tarp mūsų viskas baigta. Tai ką, jaunesniems negu 7 metų žmonėms negalima žiūrėti, nes čia labai daug kazino, labai daug loterijų. 12 tūkstančių mystical raktas. Jo, mystical, bet ten gali laimėti paslaugą. Nu, davai, varyk. Galite laimėti paslaugą? Gali net pasižiūrėti, ką laimėjai. Ką aš laimėjau? Gavai name tagą. Aš gavau, rodė, kad name tagą, bet aš inventory tai jau negavau.
tu gali būti, kad kažką ten tu tokio. Jo, jo, tu kažką su neimaisto pagalai ten. Tai aš čia kažką užsidėt galiu? Jo, available tags, aš 20. Wow, bet čia tipo, nice. Atidariau mythical chestą ir galvo, nu ką, žinau, aš galiu užsidėti dabar tag. Aš net nežinau, kokį čia užsidėjus dabar man. Tau iš mythical to gali gauti. Mythical skrinios gali dar du mythical raktus gal. Nice. Tai vat žmonės, jeigu mes surinkam 1500 laikų, kitame video mes atiduodam, kokius raktus atiduodam? Mythical. Atiduosim vieną mythical, vieną ancient. Ir sena skrinė atiduosim. Kokius penkis? Tris. Gerai. Penkis? Galim ir tris penkis. Ne, duosim visų po vieną žodžiu. Ja. Dabar aš jum parodydamas galėsiu taip pat va dabar atidaryti, Mindę irgi šiek tiek pervedam, Mindę pervedu. Pervedu 10, nes aš turiu daug gabalų. Va tiek užteks, oi, va tiek. O, gerai. Turėtų užtekti, ne? Ant vieno ir kiek? Mindaugas, Mindaugas nežinau kaip sakyt, bet jis gal kažkokį kiaušinį, gal, čia gal petas? Pala, pažiūrėsiu. Gavau, bus donkey egg, man atrodo, arba villager. Ne, čia ne petas, tada čia tiesiog kiaušiniai. Gerai, laimėjau. Aš vieną mythical jau atidariau skrynę, dabar galime nusipirkti ancient. Aš nežinau, okei, okay, atidarom. Ką mes gausim? Mes gaunam arklio kit. Wow. Dar pasiėmėjau senos skrynios raktą ir... Ką mes gausim? Can you hear me? Na, įstram du kaulų. Can you hear me? Dar šiem keturi gabalai. Ką mes galim? Aš dar vieną paimsiu mythical skrynę. Paėmęs ją, manau, eisim dar prie šiek tiek blokų. Okei, okay, atidarom. Ką mes gausim? Turiu pem du gabalus, aš einu į šopą. Okei, okay, aš nusipirksiu dar maisto. Aš nusipirksiu, žinai ką? Aš nusipirksiu Enchanted okay, Golden o. Apple. Mes praleidom labai daug pinigų, mes galim dar einam pas tave. Ir viską, ką nusipirkom, sudedam į kelis bendrus šestus, kad parodytume žmonėm. Nu tai ką, mes jau baigėm apsipirkimą, dar liko šiek tiek pinigų pas mane, dar būtų likę ir pas jį, jeigu ne spondžai, kurie kainavo labai daug. Bet, žodžiu, nusipirkom labai daug dalykų, jei prireiks medžiagų dar namui kitam video, jeigu dar tai darysim, tai mes būtinai jų dasipirksim, šitas žmogus dar pafuku farmins, kad daugiau pinigų turėtume, ir jo, priminsiu, jeigu surenkam 1500... Bla, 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 bla. Jo, taip pat rašykit komentaruose savo babniką ir o dabar mes parodysime, ką mes nusipirkome už tuos pinigus, dar aišku, kokie 20-30 tūkstančių yra praleisti ant visokių ten vodkų ir panašiai. 8 tūkstančius praleidau dar ant vieno dalyko, dabar nesakysiu ant kokio. Ir jo žodžiu, daug visko visur praleidau, tai dabar galima apžiūrinėti česus, tai dauguma orientuota buvo į blokus, taip čia dauguma ir užima blokai. Turime dar 2 bilionier vodkas, kurias išgersime tu jaus, tada turim golden apple, turime labai daug maisto, toliau blokai, labai labai daug visko žodžių turime ir dar, kas svarbiausia, atliko 14 tūkstančių, tai jo, tas yra labai šaunu ir būtų dar daugiau visokų blokų ir panašiai, jeigu ne spondžoj. Jo, tai aš manau, čia ir padarysime pabaigą. Keliu tostą, kad visi subscribintų, kad mum pavyktų pastatyti namą ir toliau pirktume viską, ką tik įmanoma ir neskaičiuotume pinigų. 1, 2, 3, geriam, iki! Nieko nelamėjau.